thank each one of you for coming. I know that you have busy lives, busy ministries. And many of you have traveled many hours to get here. You're separated from your families, from your homes. And so I want to let you know how much I appreciate you coming. My prayer that is that this will be a blessing and an encouragement to every one of you. And that you'll at the end be glad that you had this time to study together with us. The subject is cultures and customs of the Bible. You know, the Bible covers many different cultures. We have Jewish culture and Canaanite culture. We have Greek and Roman cultures. Babylonian cultures. You have all these different peoples with their different histories and different cultures. And as we study the Bible, many times we come across things that we don't understand. A lot of times we read over it and don't realize that's a cultural flag there. So hopefully with this study, it'll open up some new avenues of understanding. That will make us more effective in our teaching and our preaching. Now, tent dwellings as homes. Now, I would not want to live in a tent. Especially not in some place as cold as Lithuania. But you know, even down in southern Portugal where I am, you know, the winter doesn't get down, it gets down to maybe 10, 12 degrees in the winter. But we live 3 kilometers from the Atlantic Ocean and the winds blow most of the time. That's really good most of the year from about April until, well, it was still hot when I left. It's really nice because the wind blows, oh wow, and it brings some relief from the heat. But late November, December, January. Ooh, that cold, humid air, man, that's cold. So I wouldn't want to live in a tent even down there. But for many, many people, tents were the only home they ever knew. The first mention in Scripture of people living in tents is in Genesis chapter 4. Verse number 20. Ada pagimdė Jebalą, jis buvo tėvas tų, kurie gyvena palapinėse ir laiko gyvulius. Now, people lived in tents because they were nomadic. Nomadic. They travel from one place to another. Žmonės gyveno palapinėse dėl to, kad jie judėjo iš vienos vietos į kitą, į kėlėsi. Because of their flocks and herds. Dėl to, kad jie turėjo bandas ir gyvulius. Now, cattle eat grass differently than sheep do. Matote, tiesiog galvijai, visi kiti galvijai valgo žolę truputėlį skirtingai negu avys. Cattle will eat the tops off the grass and move on. Pavyzdžiui, tenais karvės arba kiti gyvuliai, jie nuvalgo tik tai žolės viršų ir jie paskui juda toliau. But sheep and goats will eat it all the way down to the roots. Avys ir ožiai, jie suvalgo žolę iki pat pašaknų. And so, for cattle, they'll move themselves, they'll keep moving on, but you have to move sheep and goats or they'll kill the grass. Pavyzdžiui, visi kiti gyvuliai, ten karvės ir ne ožkos, bet kiti tenais, pavyzdžiui, arkliai, nežinau, jie suvalgo žolę ir jie, kada žolės jau nebesimato, jie eina toliau. Bet kada avys ir ožiai, tai jie valgo iki pat pašaknų, jie žolę visiškai sunaikina. Taigi jos nebelieka ir reikia toliau judėti. We in the village where we live, there are 3 shepherds. Ten, kur mes gyvename, Portugalijoje, apylinkėse gano 3 ganytojai.
And they have cattle, sheep and goats. Jie turi ir avių, ir ožkų, ir kitų gyvulių. And they just keep moving. Ir jie visi trys juda taip pastoviai. And all of them they have little bells on their sheep and goats. Visos avys ir ožiai tam turi tokius skambaliukus arba varpelius. Little high pitched bells. Tokius labai aukštą garsą tam tokius skambaliukus. The cows they have these bigger bells. Karvės turi tokius didžiulius varpelius. And I always enjoy it whenever one shepherd is close by because it's just music. Tiesiog kada man patinka, kada yra netoliese ganytas, nes tokia muzika vaikščiant yra aplinkui. Our dogs, you know, they're looking through the fence. Oh, wow. Su šunis, kai žiūri per tą tvorą, sako, nu, kaip įdomu. I don't know if they want to attack or play. Nežinau, ar net pažaisti, tik nori, sako, jau pulti tos gyvulius. But for me, it's just this bell choir out man, there. Tiesiog, nu, varpelių choras vaikščiantas. I just enjoy it whenever the shepherds are around. Man patinka, kada yra ganytai aplinkui. But it's interesting to watch how the shepherds interact with their flocks and their herds. Iš tikrųjų labai įdomu stebėti, kaip ganytojai elgiasi su savo kaimenėmis, su savo gyvuliais. The cows are no work. Karvės tai ten visiškai prižiūrėti nereikia. They move along, they eat. Nu jie valgo jos, eina tam toliau. Fertilize. Trešia toliau. And eat some more and fertilize some more. Tik konvejeris toksai. And yeah, literally. And they just keep moving along. Jo, ir tiesiog toliau eina ir eina, eina. But the sheep, bet pavyzdžiui, avys, they have to be moved. Matote, avis reikia vos, kaip sakyti, jas reikia judinti, nestumti, bet ganyti jos seka. And one thing I've noticed about these shepherds, ką pastebėjau apie ganytojus, they never sit down. Matote, jie niekada net nesėdė. Now they all have dogs that help them. Taip, jie turi šunis, kurie padeda jiems. To keep the sheep from wandering off, because those sheep have a tendency to do that. Matote, jie turi šunis, kad padėtų avims nenuklysti per toli, nes turi avys tokį polinkį, kad tas nuklysta. I know the Bible calls us sheep. Aš žinau, kad Biblija vadina mus avimis. But that's not a compliment. Na, žinot ką, tai nėra komplimentas mums. They are some of the dumbest creatures on God's earth. Kai vieni kvailiausių padarų žemėje, tai tos avys yra. And I see these shepherds and I think, yeah, that's the pastor right there, man. O kartais žiūri į ganytą, sakė, nu, pastoriaus darbas tikrai toks ir yra. Because, you know, we don't pastor cows. They'd be easy. Matote, karvės tu ne taip ir ganai. Jį lengva labai būtų karvės ganyti. They eat and they give back. They eat, they give back. Jie tiesiog pavalgo ir viskas. But the sheep, man, you have to keep moving or they're going to kill everything. Bet avis jie reikia ganyti, nes jis išgraužia, išvalgo, sunaikino žolę. I can't count the number of times that I've opened my gate to get out and, oh, there's a goat there or a sheep there. Atviri, pavyzdžiui, savo vartelius ten, kur nori išeiti, žiūri, avis arba ožka tiesiog nuganosi kitoj pusėj. Slipped away while the shepherd wasn't looking. Pabėgo ten nuo savo ganytojo. Go on, you're not going to eat what's inside. No. Ding, iš tave į vidų neįleiskis, man čia viskai išvalgysi. Man, they just keep eating and eating and they have to be moved or they'll kill the grass. Tai vėlgi, tiesiog jas valgo ir valgo kaip pat po šaknų. Jeigu nenuvarysi ir suvalgys visą žolę. Here they have a harder time killing the grass. Va čia tokios vietos, jos turėtų biškelis sunkesnį, kaip sakyti, sunkiau būtų sunaikinti žolę joms. Number one, because you have that rich black soil here. Visų pirma, dėl ko, nes pas mus yra tokia labai turtinga dirva, tamsi dirva. Down in the Mediterranean, it's the red soil with lots of iron in it. Ten, kur viduržemė jūra yra, ten dirba tokia raudona, labai daug geležies joje yra. And the ground isn't real fertile. Bet ta žemė nelabai tokia trešiama yra. So the grass is a lot more sparse, it's not thick and lush like it is here. Yra, nu, nėra tokia žalia arba tokia labai sultinga, taip pasakykime. It's gross. Yeah, well, the goats and sheep would absolutely love this. Avys ir ožkos, nu, mylėtų tokią žolę. But, you know, give them a day and there wouldn't be anything green out there. Palikite šią dieną, nieko paskui nebėrasite. Goats strip trees, too. O ožkos tai ir šitą. I've seen them. Medžius valgo, žievą nugraužia. I've seen them climb trees. Climb trees. Goats. Lipo medžiai, sako ožkos, jo. Just to get to the leaves that no one else could get to. Sako, jos lipo tais medžiais, kad tik tai lapus nuvalgytų, nes kiti nepasiekė. So the shepherd has to constantly move them and keep them together. Taigi mintis yra ta, kad ganytas pastovės turi varyti iš vienos vietos į kitą ir judėti. We see a lot of pictures of shepherds, you know, and it's sort of, you know, a romantic look to them. Matote, kaip matai paveikslėlis apie ganytus, toks romantiškas ten, jis su to savo avimis taip gražiai atrodo prie dangaus. But I see these three shepherds. Ak, aš matau tos tris ganytus savo apylinkėse. And they're out in the heat. Jie dienos karštyje sėdi. In the sun. Saulės svirino juos. In the wind. Ir vėjas dar pastoviai. In the rain. Ir dar lietus.
They're there out there when it's hot and when it's cold. Jie tenais yra, kai jiems šalta, kai jiems karšta. When it's dry, when it's humid. Kada yra labai sausa, kada yra labai drėgna. And it didn't take long before those lines of concern get etched in their faces. Tiesiog matote, tas netgi jaudulys, tas nerimas pasisakysia, pasimato, sakau, žmogus pavargęs yra. Because the care of sheep takes a lot of work. Rūpintis avimis, tai daug darbo reikia. Protecting themselves against themselves just as much as from predators. Pavyzdžiui, apsaugoti save ir taip pat savo bandą nuo laukinių gyvūnų, tai taip pat užima daug laiko. I can't count the number of times when I've been out on a walk with my dogs. Aš neatsimenu, kiek daug kartų, bet pavyzdžiui, eini su šunimis pasivaikščioti. And I hear a little tokį garsą girdė. Where's that coming from? Šičia dabar galvoju, iš kur čia sklinda. And I've learned, I used to ignore it. Aš pradžioj taip galvojau kažkokį nesąmonę, tiesiog. Must be a shepherd around someplace. Galvojau, gal ganytas kažkur netoliese yra. But it's all by itself. Bet galvojau, čia tik tai vienas garsas. So now I've learned, I better go check it out. Aš galvojau, dabar išvokau, galvojau, eik patikrink. Portugal has horrific thorns. Portugalija turi tam tokius erškėčius arba dygliuotus krūmus, kurie auga didžiuliai yra. Nasty, vicious things that just almost reach out and grab you. Tiesiog, nu, tokie krūmai, kurias prilendi, ten tave įsuka ten, jie tiesiog taip sugalo, tai ten tie spygliai ir nepaleidžia. And if they're not chopped down, they'll grow to be about this tall. Matot, jeigu jas nenukaposi, tai jie va tokio aukščio išauga. And I'm not kidding, they'll cut your jeans if you walk by them. Aš nemeluoju, jums ten džinsus suplėšys visiškai. I can't count the number of times I've come back with bleeding legs because I brushed up against one of those things. Tiesiog, eini kartais per tokį krūmą praeini, netgi koja pradeda kraujuoti. And on numerous occasions, there's been a sheep. Ir daugelį atvejų eini ten girdi, ir avis įsipainiojosi į tą krūmą. Stuck. Tiesiog įstrigusi. He ran against one of those thorns and it grabbed a hold of his wool and he stuck. Viskas, jisai bėga, jo ten vilna pagauna vienas ir paskui taip įsivinioja, kad jau, nu, atpainėtų sunku. They don't appreciate getting turned loose. They don't appreciate it. The shepherds or the... The sheep. Tiesiog, matote, ir aviai nėra gerai, kada jinai pasileidžia tokie laksto, kur nori. They get scared because they don't know me. Ir jinai įsigasta, kai pamato mane vieną, nepažįsta manęs. They don't know my voice. Mano balsą nepažįsta. And I'll go, oh, you're stuck. Sakau, žiūrėk, kaip įstrigai. And he thinks I'm an enemy. O, vis galvoja, kad čia priešas ateina. And he's pulling and pulling and pulling. Ten, tą krūmą įsilina dar daugiau, ten krafusi, draskusi. It's okay, I'll get you unstuck. Sakau, gerai, pala, sakau, aš krafysiu tave. And he's just panicking. O, tai čia viskas panika. Because I'm not his shepherd. Aš nesu ganytojas jos. And it reminds me when Jesus said, my sheep know my voice. Taip atsimenu tą eilutę, kur sako, mano avys pažįsta mano balsą. And they do. Taip, ir avys pažįsta. Because these shepherds, they'll talk to their sheep. Matote, ganytojai, jie kalba savo avims. No, don't go over that way. Neik tenais. He'll start walking that way, don't go there. Avis eiti sako, ne, net negalvok. Get down off that tree. Lipk nuo to medžio. You know, hey, get away from there. Pasitrauk iš tenais. Nope, you can't eat those bushes. Nevalgyk tų krūmų. Those aren't good for you. Čia tau nesveika bus. Constant care. But he talks to them all the time. Kalba ganytas pastoviai su savo gyvuliais, su avimis. And you'll hear them at night. Ir naktį juos girdi. Talking to their sheep. Ir kalba savo avims. It's amazing to live in a rural area that is very similar to what was in Israel. Ir man labai įdomu gyventi tokioje srityje, kur labai panašu kaip Izraelyje buvo. And you see so many parallels that just the scriptures just open up. Wow. Tiesiog taip atsiveria raštas, kokį gyvai prieš akis. That's what that means. Va tai ką tai reiškia, aha. So they had to move constantly. Taigi tokia idėja yra mintis, kad jie turėjo pastoviai judėti, tie ganytojai. Every depending on the size of their flock or their herd. Aišku, priklauso nuo kiek kokio dydžio yra banda. And the condition of the grass or the vegetation around them. Ir kokia augmenija arba kiek žolės aplinkui yra. They might have to move every two or three days. Gal netgi kas tris dienas reikėjo judėti iš vienos vietos į kitą. Maybe not very far, but they would have to move. Gal nelabai toli, bet vis tiek reikėjo pajudėti. Now in Genesis chapter 9. Pradžios 9 skyriuje. Verse 27. 9:27. We have Noah and his descendants also living in tents. Mes matome, kad Noah ir jo palikuonys, jie gyvena palapinėse. 9:27.
Tai išplėšė Dievas Jefetą ir tegu jis gyvena Semo palapinėse, Kananas bus jo vergas. So after the flood as well, they lived in tents. Taigi netgi po tvano žmonės gyveno palapinėse. Now Genesis chapter 12. Pažiūrėkite pradžios 12 skyrių. We have Abraham living in tents. Mes matome Abraomą ir jisai taip pat gyveno palapinėse. Verse number 8. Aštuntai lūtė. Iš ten jis keliavo į rytus nuo Betelio ir pasistatė palapinę. Betelis buvo vakaruose, Ajas rytuose. Ten jis pasistatė aukurą viešpačiui ir šaukėsi viešpatės vardu. Abraham, of course, had many flocks and herds. Kadangi Abraomas, nu, jis turėjo labai daug avių ir kitų gyvulių. And, of course, he had many servants to help him with those flocks and herds. Turėjo daug tarnų, kurie padėjo jam. At least in Portugal, the limit seems to be about 40 to 50 sheep. Portugalijoje toks yra skaičius, riba tokia, 40-50 avių. For one shepherd. Vienam ganytojui. Now, I don't know if that's just because their flocks haven't grown that much, we'll see. Aš nežinau, ar čia dėl to, kad jų ganomos avys nesidaugina, neauga ta banda. But that seems to be about the limit of the flocks. Nu, tokia apytiksliai riba yra. For one man to handle. Vienam žmogui tokia. But I see them, they have, because there's not a lot of water down where we are. Vandens irgi nedaug yra. For instance, we haven't had rain since April. Pavyzdžiui, nuo balandžio, ne, mes neturėjome lietaus. They have wells. Turim šulinių. And so they go to the wells and they pump the water up and they water the sheep. Reikia, they water the sheep? They water the sheep, tiesiog, sako, išpumpuoja tą vandenį, kažkaip, sako, jie vis atgaivino vandeniu. One guy has a line of bathtubs. Vienas vyrukas ten turėjo tiesiog tokių vonių, tam tokia netgi linija. And he just fills each one of those up and... Pripilo tas vonėles vandeniu. The low ones are where the sheep and the goats go, and the taller ones are where the cattle go. Ten tas aukštesnis yra, kur karvės ateina, paskui žemesnis, kur yra ožkos avys. And he does that every single day, twice a day. Du kartus į dieną, o taip reikia tą vandenį tampyti ir pilsyti. They get up in the morning, and the first thing they do is they go over to the well. Atsikeli ryte, pirmas dalykas, ką darai, tai bėgi prie šulinio. And he fills those things up, and the animals drink. Pripildai, gyvuliai atsigeria. And then... They head off to wherever pasture they're heading to. O jau paskui jas kariavo ten, kur yra žalia žolė. And then in the evenings they come back and they water the sheep and the cattle again. Vakare vėl tą patį dalyką daro. Now, the nice thing is they have electricity, so he turns on the pump and just has to fill it up. Dabar tai jiem tai gera, sako, dabar elektra yra, tai ten įsijungia viskas. Yeah, wasn't like these poor guys who had to lift it out, dump it in, lower it down. Ne tiems vyrukams, kurie gyveno Biblijos laikais, ten nuleidė tą kibirą, nežinau, virve ar kartimi, paskui pritraukė, vėl išpilė ir vėl tą patį ir vėl. Even more work back then. Ten daug daugiau darbo būdavo. Now, Genesis chapter 26. Pradžios 26 skyrius. We have Abraham's son Isaac, who also lived in tents. Mes turime, matome, Abraomo sūnų Izaoką ir taip pat jisai gyveno palapinėse. Verse 17. 17 eilutė. Izaokas pasitraukė iš ten, pasistatė palapinę Geraro slėnyje ir ten gyveno. Sometimes they move not because of their flocks and herds, but because of a famine that took place. Kartais žmonės judėjo iš vienos vietos į kitą ne dėl žolės, bet dėl bado šalyje. In the case of Isaac, he was digging wells and the Philistines would steal them from him. Izaoko buvo atvejis, kad jisai iškasė šulinį, ateina Filistinai, pavagė jį. And so they would move because of conflict or possible conflict with others. Buvo konflikto situacijos, taip kad jie nenorėjo tiesiog ginčytis, tai jis judėjo iš vienos vietos į kitą. In Genesis chapter 33. Pradžios 33 skyrius. Verse 18. 18 eilutė. We have Jacob also living in tents. Taip pat Jokūbo irgi gyvena palapinėse. Jokūbas, keliaudamas iš Mesopotamijos, laimingai atvyko į Sichemą, kuris yra Kanano krašte, ir apsistojo šalia miesto. 18, right? Chapter 33. We don't have actually the word the tent, but he just dwelled somewhere. Well, in English it has, and he pitched his tent before the city. Anglų Biblijose, kur kalbama ir apsistojo šalia miesto, sakoma, pasistatė palapinę šalia miesto. So even when there was an established city with homes of stone and mortar. Žiūrėkite, netgi tais laikais jau būdavo miestą, kur būdavo ir sienos, ir akmeninės, ten cementas buvo. Many people still continue to live in their tents, even nearby the city. Ir netgi vis dėlto žmonės gyveno palapinėse šalia miesto. Now turn over to Numbers chapter 1. Veskite skaičių knygą. Pirmas skyrius skaičių knygos. Numbers chapter 1.
Skaičių knygoje, pirmas skyrius. Verse 52. 52 eilutė. Izraelitai statys savo palapinės kiekvienas savo stovykloje bei jiems paskirtoje vietoje. All right, now, children of Israel, as they had their wilderness wanderings for those 40 years, they dwelled in tents. Vėlgi, dabar, kada keliavo Izraelis jau iš Egipto žemės per dykumas, jie gyveno palapinėse. No, that would make sense because they were constantly wandering. Nu jo, suprantama, jie judėjo pastoviai, ne? But, you know, in the wilderness wanderings, bet jie, kada keliavo per dykumą, they were going through a lot of areas that were inhospitable. Jie ėjo per tokias vietas, kurios buvo nedraugiškos. Desert. Dykuma. But living in a semi-arid place like we are, you find there are a lot of things that are edible for animals that you wouldn't think would be. Su kartais vieni per tokias vietos ir atrandi, kad aha, čia yra tokių dalykų valgomų, o aš galvoju, kad jie nevalgomi yra, čia gyvuliams kalbama. They eat cactus. Kaktusus valgo, pavyzdžiui. I wouldn't have thought anything could eat cactus. Aš galvoju, tu čia plamai, nu kaktusą nieks nevalgo. But what the shepherds will do is they'll take a torch and they'll burn the thorns off. Ką darydavo piemenys, jie paimdavo fakelą arba ugnį, nudegindavo spyglius. And then, boy, they're on that. They know, viskas. The animals know the smell of burning thorns, knows food. Žinot ką, gyvuliai pripranta degantis šitie spygliukai ant kaktuso, viskas, maistas ateina. Man, especially the goats, they're the ones that are always first on everything. O žiūrėti viskas, nu, patys pirmiausia, they're like a dog with a bone, you know, they're just quivering. Šuo, kuris laukia kaulo, tiesiog jau drebo netgi stovėdamas. He'll burn those thorns off and nudegini ir viskas, tiesiog bėga ir suvalgo viską. So that even in desert or semi-arid climate like what they were in the wilderness, there was still plenty of food for their animals. Ir netgi, pavyzdžiui, dykumoje arba tokioje nelabai draugiškoje aplinkoje, ten kur nedaug augmenijos, vis tiek galėjo rasti maisto gyvuliams. But not for people. Bet ne žmonėms. That's why God gave them manna and not the animals. Va dėl to, kad Dievas jiems davė maną, jisai parūpino žmonėms. He took care of his people, but they had to take care of their own animals. Matote, Dievas pasirūpino savo žmonėmis, o žmonės turėjo pasirūpinti savo gyvuliais. Now, besides teaching Israel things that they needed to know, they also had to keep moving because of their animals. Ir taip pat ne tiesiog, nu, tauta turėjo judėti iš vienos vietos į kitą dėl to, kad gyvuliai to reikalavo. Now, please turn to 2 Samuel chapter 11. Atsiverskime dabar antro Samuelius 11 skyrių. Second Samuel chapter 11. Samuelius 11. We have, unfortunately, David's great sin. Mes matome tokį labai liūdną skyrių, čia yra Dovydo nuodėmė. Now he lived in a palace. Taip, kur Dovydas gyveno? Pilyje arba rūmuose. Many people in Jerusalem lived in homes. Daugelis žmonių Jeruzalėje jau tuo laiku gyveno namuose, įtvirtintuose tokiuose. But when David had Uriah come back. Bet pamatot, kada Dovydas kviečia Uriją ateiti. From the battle with the Ammonites. Jis sako, grįžk iš tos kovos. Uriah said, he told him, this is why I'm not going to go down and be comfortable in my home with my wife. Sako, Uriah sako, aš neįsiu namo ir nemėgosiu savo žmoną dėl štai kokios priežasties. In verse 11, 11 skyrius, 11 eilutė. Uriah said, the ark and Israel and Judah abide in tents. Sako, Uriah atsakė, Dovydui skrynė, Izraelis ir Judas gyvena palapinėse. The Ark of the Covenant, of course, was housed in what was called the Tabernacle from the time of Moses. Mes žinome, kad nuo Mozės laikų jau susitikimo palapinė tai buvo ta vieta, kur arka tenais buvo skrinė, Dievo skrinė. Until Solomon built the temple in Jerusalem. Kitol, kol Saliamonas pastatė šventyklą Jeruzalėje. But it's interesting that Uriah said Judah and Israel, all of the tribes, many of them still lived in tents. Bet pastebėkite, žiūrėkit, ką sako Urija, sako, Izraelis ir Judas, daugelis tų giminių dar tais laikais gyvena vis dar palapinėse. You know, we think when God gave Israel the promised land. Žiūrėkit, ką mes galvojame, na vat, Dievas pagaliau davė Izraelį pažado žemę. And divided it up to each of the tribes. Ir išskirstė kiekvienam iš tų giminių. And then each of the tribes divided it up among each of the families. Aišku, ten kiekviena gentis išsiskirstė tarp savo šeimų. You know, we think in the Western mind, okay, we mark off our territory and we build our house. Kaip mes galvom savo vakarietišką mąstymą. Tu išsiskirstai žemę,
Pasistatai namą ir viskas. But what they did in actuality is they pitched their tent. Supraskite tokį dalyką, netgi tada, kada jie pažado žemę, jie gyveno palapinėse, statėsi jas. Then they simply moved their flocks and herds around their property. Ir paprasčiausiai, kur yra jų žemė, jie tiesiog to žemė gyveno, bet savo avis ganė aplinkui. It wasn't until many years later that Israel, the majority of Israel, lived in homes. Daug laiko netgi nuo tada turėjo praeiti, kol dauguma, čia apie daugumą kalbą, pradėjo gyventi namuose. 1 Kings chapter 12. Pirmas karalių 12 skyrius. Pirmas karalių 12. Verse 16. Ir 16 eilutė. This is after the death of King Solomon. Čia po Saliamono mirties. The most wealthy time, the most prosperous time in Israel's history. Įsivaizduokite, Izraelyje geresnį laiką net nebuvo, kalbant apie turtą, kalbant apie, tiesiog, nu, prabangą, viską. And his foolish son Rehoboam tried to force even more taxes and impositions on the people of Israel. Jis bandė priversti dar tokį didesnį priespaudą žmonėms Izraelio. And there was a rebellion. Aišku, sukilimas kilo. And the 10 northern tribes said, forget it. Jis sako, 10 šiaurinių giminių nuo Judo atsiskyrė. So in verse 16, about halfway down, it says, what portion have we in David? I'm sorry, say it again. Which verse 16. Of chapter? Chapter 12. Okay. 12-16 sako, Izraelitai pamatė, kad karalius nenori jų išklausyti, atsakė jam, mes neturime dalies Dovide nei paveldėjimo Jesės sūnuje. Izraelis savo palapinės, Dovidai rūpinkis savo namais. Ir Izraelis išsiskirstė savo palapines. So even during this time of great prosperity, they still lived in tents. Supraskite tokį dalyką, netgi tada, kada šalyje buvo toks perteklis turtas, viskas klestėjo, žmonės vis dar gyveno palapinėse. Our western mind, we think, oh, if someone's living in a tent, they must be really poor. Mes galvojame savo vakarietiško mąstymą, kad jeigu tu gyveni palapinėje, tu neturtingas esi. But that's not the way they thought. Ne taip žmonės mąstė. You know, we think, oh, a tent dweller, they don't have a house. Oh, how tragic. Mes taip galvojame, palapinių gyventojas, toks vargšelis, neturi savo namų, tai, nu, gaila man jo. Down in southern Portugal, we have hundreds of thousands of tourists every year. Žinot ką, Portugalijoje mes turime tūkstančius turistų, kurie keliauja per ten. Most of them will stay in hotels. Daugelis iš jų pasilieka arba apsistoja hotelyje, tiesiog viešbutyje. Quite a few have mobile homes, you know, RVs. Na, kai kurie turi tokius mobiliosius namus, kur ten vairuoja ten ir mėgamasis, ir virtuvė, ir viskas kartu viename. And then you have the young people that have no money. O paskui yra jaunimas, kurie pinigų tai ir neturi. They live in tents. O jie gyvena palapinėse. Well, that confirms, oh yeah, well, say only people who don't have money have tents. Tai pinigų tai neturi, tai va ir gyvena palapinėse. But not in Israel. Ne tik ne Izraelyje. In Israel, it was common for people to live in tents. Izraelyje buvo labai paplitęs toks paprotys, kad jie gyvena palapinėse. Now, it's very probable that Israel, even during the time of Jesus Christ, had tents that they would bring to Jerusalem during the feast times. Ir labai tikėtina, netgi kada Jėzaus dienomis jie atvykdavo į Jeruzalę švęsti švenčių, jie atsineždavo palapines. Because during those times, hotel rooms would be booked. Įsivaizduokite, tiesiog, nu, kiek žmonių susirenka, ten visi viešbučiai yra išpirkti, tiesiog vietos tai nėra. People would rent out a room in their homes or the roof on their homes for people to live in. Žmonėms nebelikdavo vietos nei namuose, nei ant stogų gyventi, niekur. But on the roof of people's homes, if you rented it, you still had to put up your tent. Netgi, pavyzdžiui, kada namuose yra, ne, pas jos stogai būdavo tokie plokštė, tai vat, išnuomojtų kambarį ant stogo, tai ten palapinė reikia statytis. So it's very probable that Israel, even during the time of Christ, when most lived in homes, many of them still would have tents. Matote, netgi tada Kristaus dienomis, kada daugelis jau gyveno namuose, jie vis dar gyveno kai kurie palapinėse. Now in Song of Solomon, chapter number 1. Giesmių giesmėje, pirmos skyrius. We have a description of the material that the tents were made from. Mes matome tokį apibūdinimą, iš ko padaryta palapinė arba iš kokios medžiagos. Verse number 5. Penktoji eilutė, pirmos skyrius. Jeruzalės dukros, aš esu tamsi, bet graži kaip Kedaro palapinės, kaip Saliamono užuolaidos. The tents of Kedar, part of Israel. Kedaro palapinės, čia yra Izraelio dalis.
were black. Tai yra tokios tamsios palapinės vadinamos. The tents, most of these tents were black goat hair. Dažniausiai iš ko daroma palapinė, tai yra tokie tamsūs arba juodi ožio plaukai, kailis. It's very heavy. Labai sunkus. And when it's woven together, it's very porous until it's made wet. Kada dar susiūnamas jisai arba suverpiamas į vieną audinį, jis toksai pralaidus yra, kol nesušlampa. Once it gets wet, it swells and tightens together. Kada jis sušlampa, tas kailis išbrinksta ir jisai pasidaro kietas. And then it becomes waterproof. O paskui jau viskas vandens nebepraleidžia. Now, it's very thick. Labai storas yra. And so it has sound, it's insulating from cold or heat. Tai aišku, jis apsaugo ir nuo šalčio, ir nuo karščio iš lauko pusės. And also from sound. Ir taip pat garso nepraleidžia. So they would make the curtains inside the tent. Ir tokias užuolaidas arba uždangas darydavo viduje, palapinės viduje. Like we have walls between rooms. Kaip pavyzdžiui, mes turime sienas tarp kambarių, ne, kurias atskiria. The benefit for these who dwelt in tents is that they could move the curtains however they wanted to accommodate their families. Įsivaizduojate, tai tiem, kurie gyveno palapinėse, tai jiems patogu buvo paimti tą uždangą, perkelti kur nori, ir ten arba didesnis kambarys arba mažesnis. Whole lot easier to move a curtain than move a wall. Nu, pabandykite perkelti sieną dabar taip. Tai, nu, yeah, you have more kids, you just move the curtain a little. Aišku, pavyzdžiui, uždangą paimi, perkeli, perkabini ir viskas. Whole lot then, oh, let's knock out the wall and move the wall. Pabandom praplėsti mūsų dabar kambarius. Gaukim sieną, tai pažiūrėkime. Now, the tent flaps, for instance, during hot weather, which was most of the year down in Israel, the tent flaps would be tied up during the day. Flaps, tokie, nu, buvo tokie jo šonai palapinių, kurie nukardavo į žemę. Kada karšta būdavo, jie tik pakeldavo jas ir ant stogo, kaip uždėdavo. They would have ropes or cords attached to the bottoms that they would flop up and then they would tie. Tai kiekvieno šono palapinės būdavo tokios virvės pririštos ir kaip užmeties ant viršaus ir užrišė, kad nenusileistų, nenukristų. Windy times, they would close the flaps to keep the dust from blowing in. Kada yra šalta, ką jie darydavo, jie nuleisdavo šonas ir kad dulkės, kad šaltis neįtų. The dust is everywhere. Matot, tenais dulkių yra pilna visur. It's red. Aišku, jis tokios raudonos. And no matter how many times my wife cleans, there's always this red dust everywhere. Nesvarbu, kiek mano žmona šluoja, plauna, ten tos raudonos dulkelės, jas visur pilna jų. It gets in your hair, on your skin, odą, in your mouth, ir į burną patenka. And the dirt, it tastes like metal because it's high in iron. Toks skonis kaip metalo, nes ten labai daug geležies. It's not pleasant when the wind blows and it stirs up that dust. Net ką, kaip nemalonu, eini gatvėje, ten vėjas pakyla, viskas tau taip į akis, atskrenda debesis. The Portuguese don't like south winds. Portugalams nepatinka pietinis vėjas. Because they carry the dust from North Africa. Nes tas vėjas atneša dulkes iš Šiaurės Afrikos. And the flies. Ir taip pat muses. And there's a big difference between African flies and European flies. Žinot ką, o koks skirtumas yra didžiulis tarp europietiškų musių ir afrikietiškų musių? Most European flies, they just Nu ką ten daro mūsų muselės? Toks skraido aplinkui taip mėlyje, ne? More interested in food and what they could find to eat. Kuo jos domisi? Jos domisi mėsa, ten tokiais saldumynės, landžioja aplinkui. African flies are interested in moisture. Moisture. Water. Drėgmė. Tiesiog, kuo domisi afrikietiškos musės? Jos drėgmę mėgsta. And so they go for your eyes. Taigi jos į akis lenda. Your nose. Tavo nosį lenda. And your mouth. Ir į burną tau lenda. I hate African flies. Aš nekenčiu tų musų. You know, you see, and I'm sure you've probably seen on television Africans with these flies crawling all over their faces. Gal matėte, pavyzdžiui, nuotraukose afrikiečiai ten ir musų visur prilindę, ten prie nosis, prie akių ir prie burnos pas juos. I could never get to that point. Žinot ką, aš dar iki tokio lygio nedaugau. I was in Africa for a year and I was always... Aš Afrikai buvau visus metus ir taip vaikiau pastovi tas musės. Go drink somebody else's water. Eik, gerkime vis kitą vandenį, ne mano. But, you know, when we have those southern winds come up, the first thing you notice is an increase in temperature. Bet aišku, visų pirma, ateina tas vėjelis arba vėjas jau, temperatūra kyla iš karto. And then the sky sort of gets opaque, it's not a clear blue, it's sort of a... Ir paskui žiūri, taip į dangų, it's like a fog.
kaip rūkas atrodo toks neaiškus, neaiškus. And then you taste the dust. O paskui tu jau ragauji netgi orą, kad tai dulkės ateina. And then those wonderful African flies. Ir va tos nuostabios afrikietiškos musės tave padengia. I'll tell you, you feel like getting masks sometimes. Jo, taip jautiesi, kad reikia nusipirkti tokią kaukę arba stinklą. And it makes me think of the plagues in Egypt sometimes. Aš prisimenu netgi, vat pagalvojau, kokios buvo bausmės Egipte. I can't imagine millions and millions of those stupid African flies all wanting to drink your fluids. Sakai, įsivaizduoji milijonus tų musių, jos visos aplipusios tave, tam bando tau į ausis ir į nosį įlysti, kad tik atsigerti tam tavo to skysčio kažkokio. Normally, because you know, normal European flies will have maybe one or two during the day. Nu, būtent, pavyzdžiui, pas mus nukirta viena, dvi musės kambaryje skraidžia ir viskas. But when those African winds come, tie afrikietiški vėjai, there's 30 or 40 of them in one room. 30, 40 vienam kambary. Get out of here, go away. Pabėgėdai. Don't like that at all. Nu, aš nemėgstu, how big are they? They're bigger. Jis netgi didesnis už musiškas, sakau. Bigger and dumber. Kvailesnis. Oh, man. Hate those things. It's a creation of God, is that? Supposed to love them. No, I love them when they're back in Africa. Kada jos Afrikoje, aš jas myliu, gerai? Stay on the other side of the Mediterranean. Ten ir lik toj pusėj, sako. Don't ride the winds and bless us. Neskridik per tos vėjus ir mūsų nelaimink. So they would, during the winds, when the winds would come up, they would tie those flaps down. Apie ką mes kalbam apie palapinės, tai kada ateidavo vėjai, jie nuleisdavo tos šonus palapinę. Now, this tent material is the same as what we would call sackcloth. Jūs ką palapinio ta medžiaga yra tas pats, kaip mes vadiname ašutinė, va ta pati medžiaga yra. Turn to Revelation chapter 6, please. Apreiškimo šeštas skyrius, atsiverskite. Revelation chapter 6. Apreiškimo yra šeštas skyrius. Verse number 12. Šeštame skyriuje mes skaitysime 12 eilutę. Aš mačiau, kai jis atplėšė šeštąjį antspaudą. Ir štai kilo didelis žemės drebėjimas. Saulė pasidarė juoda, kaip ašutinis maišas. Mėnulis tapo lyg kraujas. So the sun became black as sackcloth of hair. Sako, saulė pasidarė juoda, kaip ašutinis maišas, o pas juos kaip ašutinio maišo kailės arba plaukai. So it's the same black goat hair that they used to make tents. Vėlgi, lygiai tas pats, ta pati medžiaga, iš ko darė palapinės. Now we know from different passages, and you have those in your curriculum. Kas turite medžiagą, mes matome tam tikras rašto vietas. Sackcloth was worn by people for three reasons. Mes matome, kad ašutinė žmonės vilkėjo dėl trijų priežasčių. First of all, as a sign of sorrow. Visų pirma, tai buvo kaip gailesčio arba gedulo simbolis. They would wear it against their skin and it's very irritating. Matote, tu vilkėjai ant odos ir atsigraužiant, tokia nemalonė yra. Goat hair is very stiff and it pokes you a lot. Matote, ožio plaukai yra tokie kieti, stori ir jie tiesiog duria tau odą. And it was worn against the skin to show sorrow. Taigi jie vilkėdavo ją kaip gedulo simbolį, savo tiesiam odos jie vilkėdavo. Especially if there was a death in the family. Ypatingai jeigu būdavo mirtis kažkokia šeimoje. Or as a sign of sorrow over sin. Arba, pavyzdžiui, jeigu žmogus gailisi virš nuodėmės arba dėl nuodėmės. Now, you know, it's interesting why God had them make tents out of the same material that was shown for sorrow. Sako, aš taip pagalvojau, kodėl Dievas liepė jiem padaryti tokią pačią medžiagą ir palapinėms, ir išreikšti gedului. You know, we go to church on Sunday. You know, we put on our preacher clothes, right? And, you know, we put on our preacher face. Okay, I'm ready to be spiritual. But, you know, we get home Sunday night. And we take off the mask, don't we? Our wives and our children, they see the real us. And that's not always as appealing, is it? It's amazing. I see sometimes the double standard in my life. But I remember one time I was not the nicest person and I was irritating my wife. Aišku, buvo kartą toks ne pats mieliausias padaras žemėje ir bandžiau paerzinti savo žmoną. And she was aggravated at me. Nu, ir tikrai nepatiko. I know that's surprising, but aišku, gal tiesiog jau nustebino, kad aš nepatikau jai, bet tai tikrai buvo. Every 10 years or so she gets aggravated. Vieną kartą per 10 metų taip jau būna pas mus.
And she was... And the phone rang. Telefonas nuskamba. And she's like this... Hello. Wow. O, galvoju. Joshua looked at me and I looked at him. Joshua pažiūrėjo į mane, o aš į jį. We need to call mom more often. But you know, I've done the same thing. Aš lygiai tą patį esu padaręs. Pyksti. Someone wants to talk to you. Paskambina kažkas, sako, pasikalbėk per telefoną. Hello. Labą dieną. No, you're not interrupting. Ne, visai netrukdai. I'm just eating my supper. Aš valgau vakarienę dabar. I'm just trying to sleep. Bandau miegot, pavyzdžiui. Well, we don't do that, do we? Mes to nedarome, argi ne taip. Because we want to put on our best face outside our home. Taigi, matote, kažkur tai ne namuose, mes susilaukiam patį geriausią aš. But you know, at home, o namuose, that's where we're real. O ten esi pats tas tikrasis tu. And that's, I think, one of the reasons God had the material made out of their homes that was a sign for sorrow. Gal tokia žinia yra, kad Dievas ypatingai padavė, sako, šaltinė, tai bus tas dalykas, kas iš ko namai padaryti yra. Because we're not perfect people. Esame netobuli žmonės. And we have sin in our lives. Ir turime nuodėmės savo gyvenime. We have disobedience. Ir turime nepaklusnumą. We have rebellion. Ir turime maišto. And we should sorrow over our sin. Ir kad mes turime gailėtis dėl savo nuodėmės. Many times we try to hide it. Dažniausiai ką mes darome, mes slepiame. Covered up. Uždengi. Make excuses for it. Atsiprašymus duodi, pasiteisinimus. But you know, we're not living in comparison with other people. Mūsų tikslas nėra gyventi, kad lygintis su kitais žmonėmis. But with the Lord Jesus Christ. Su Kristumi mes save lyginame. I had a real problem with comparing myself to other people. Aš turėjau tokią problemą, kada bandai save lyginti su kitais. I went to Bible college when I was 17, just out of high school. 17 metų, taip iškart po mokyklos vyksti į Biblijos koledžą. And I didn't know anything. Kad aš nieko nežinai, atrodo. The first chapel meeting, the first meeting of Bible college. Pirmas susitikimas, mes ten tokioje bažnytėlėje susirinkome. I come in and I sit down with my Bible. Ateidi su Biblija, atsisėdi. Looking around. Pasižiūri aplink, o, kiek daug žmonių. I'm in Bible college. Biblijos koledže, oho. I'm scared to death. Bijau, kad nedrebu. And this guy sits down next to me. Atsėda vyrukas šalia manęs. And he looks at my Bible. Pasižiūri mano Bibliją. He goes, is that a KJV? Čia King James Biblija turi? No, KJV. KJV, nu taip ir pasakė, tenas sutrumpinimas KJV, karalius Jokūbo vertimas. I said, what? Sakau, ką tu čia dabar? He said, is that a KJV? KGV, nu karalius Jokūbo vertimas. I said, kitaip, miškė. It's a Bible. Sakau, čia Biblija. He goes, oh, man, you're so stupid. Koks tu kvailas, sako, žiūrėk. He goes, oh yeah, it's a King James version. No, jo, King karalius Jokūbo vertimas. Oh, yeah. Nu tai aišku, sakau, tai jo. I didn't even know, what is the King James Version? Kas čia dabar prie karalius Jokūbo vertimas? Bible was a Bible. Aš tik tai Biblija galvoju, ir Biblija ir yra. And I just shrunk in my seat. Kėdės susitraukė. I don't know anything. Kad aš nieko nežinau. And man, all these guys, they had all these big theological terms. Bet vyrukai turi tokiais vaikšto didžiuliais teologiniais sakiniais. What do you think the eschatological implications are for this, Brother Mark? Broliai Markai, ką tik galvoja, eschatologinis pritaikinimas šitai sričiai, ką reiškia? Well, I wish I'd had a bell. Aš galvoju, kad kaip būtų geriau. It's bell, gotta go! Atsiprašau, viskas pertrauka, einam. Man, I don't know. And they'd say, you don't know anything, do you? Markai, tu nieko nežinai, ar ne taip? No. Nežinau. But you know, it was the truth. I didn't know anything. Still don't. But right before we take a break, I want to give you the verse God gave me. 2 Corinthians chapter 10. Verse number 12. Mes nedrįstame savęs išskirti ar lyginti su kai kuriais žmonėmis, kurie patys save gyrė. Juk jie, matuodami save pagal save pačius ir lygindami save su savimi, elgiasi neprotingai. They're not wise. Kad jie neprotingi yra. They're foolish. Kvailė. God gave me that verse and I said, man, all this time I've been comparing myself to all the other guys. Aš sakau, Dieve, tu man davai tokią nutį, bet pažiūrėk, ką aš dariau seniau, aš save lyginau pastoviai su kitais žmonėmis. And I should have been comparing myself to Christ. Man ne į tą reikia žiūrėti, į Kristų. You know,
There are two responses when we compare ourselves to other people. Yra du atsakymai arba dvi reakcijos, kurias mes gauname, kada lyginame save su kitais. We're going to be discouraged. Arba tu būsi nuliūdintas. Or we're going to be proud. Arba išdidus. And both are wrong. Ką yra būdų, nėra geri. What is the response when we compare ourselves to Christ? Kada mes lyginame save su Kristumi, koks yra atsakas? Humility. Nuolankumas. That's the response God wants. O tokio Dievas ir nori atsako. And that's why God wants us. Sorrow over our sin, yes. Ir taip, Dievas nori, kad mes gailėtumės dėl savo nuodėmės. But not compare ourselves to other people. Bet nesilyginti su kitais žmonėmis. Because that's foolishness. O tai yra kvailystė. All right, let's take a break. Viskas patraukėjom.